Sveiki, sveikinuosi su jumis iš savo namų virtuvės, iš savo svajonių virtuvės, kurią man sukūrė Vokė 3 baldų gamintojai. Šiandieną čia, kaip ir kone kiekvieną dieną, kursis pačios gardžiausios ir smagiausios virtuvės istorijos. O šį kartą jos dedikuotos bene gražiausiams metų šventėms, kurios jau toj džiugins mus visus, kalėdos, kūčios, nauji metai ir taip toliau. Tai esu paruošusi jums labai gardų ir paprastą receptą. Jis tinka ir kūčių stalui, ir kalėdų stalui, ir bet kokiam kitam šventiniam stalui, ir tiesiog norite pasilepinti save po sunkios darbo dienos ir turėti gardžią, gurmanišką, bet nesudėtingai paruošiamą vakarienę. Tai šiandieną jūsų dėmesiui jo didenybė tuno tartaras. Tuno tartarą dievinu ir darau jį įvairiai, tiek su mango, tiek su avokadu, tiek su agurku, o visai nesenai išbandžiau tuno tartarą padaryti su avietėmis. Labai mėgstu avietės, tai yra skaniausia mano uoga, todėl šis derinys man itin patinka. Tai šiam patiekui pagaminti produktų reikia labai nedaug, bet labai svarbu, kad jie būtų kokybiški, o labiausiai turiu mintį tai sakydama tuną. Taip pat mums reikės svogūno, čia įvairų žalumynai papuošimai, avietė, agurkas, tiesa, luptas beževelės, avokadas, citrina, čiabreliai, alyvuogių aliejus, tirštas balzamikas ir druska bei pipirai. Viskas labai paprasta, susipjausto per 10-15 minučių ir nuostabus patiekalas yra paruoštas. Taigi pradedam gaminti ir pradėsime nuo pirmojo tartaro sluoksnio, tai nuo agurko, avokado ir svogūno. Imam ir pjaustam viską. Agurkas supjaustytas, kaip sakiau, svarbu, kad jis būtų be žievelės. Tada imame avokadą, kai naudojame avokadą, tikriausiai kiekviena šeimininkė bei šeimininkas žino, kad tam jokis nepajuoduotų, būtinai apšlakstyti citrinų sultimis. Tai aš tą nulupus avokadą padariau, o dabar susmulkinu ir sumaišysiu viską su agurku. Supjaustame avokadą, agurką ir mėlynai svogūną, viską sudėjome į vieną dubenį, apšlakstysime viską alyvuogių aliejų. Aš labai mėgstu trumus, tai pas mane dažnai daug visokiausių pagardų, prieskonių, užtepėlių yra būtent su jais, tai yra alyvuogių aliejų naudoju su trumais, bet galima naudoti aišku ir paprastą. Tai pilame šlakelį aliejaus, įbarstysime šiek tiek pipiro, druskos ir pirmas sluoksnis bus paruoštas. Galime imti tuną, tik būčiau ir pati pamiršusi savo auksinį patarimą, nepamiršti citrinos. Tai nors jau prieš tai išlakščiau avokadą, bet dar ir skonio priduos ir vėlgi išvengsime galimybės, jog pajuoduos mūsų avokadas. Tad įspaudžiame dar šiek tiek citrinų sulčių. Na, dabar atėjo metas tunai. Tuną supjaustam mažais plonyčiais gabalėliais. Supjaustytą gabalėlį tuną pagardiname mėlynuoju svogūnu ir po to gardinsime avietėmis. Ir vėlgi viską gardiname alyvuogių aliejum, su trumais arba be. Aš nemėgstu, kai būna labai riebu, tai šaukšto pusantro yra per akis. Viskas paruošta, sumaišome gerai. Taip pat nepamirškime citrinos. Atėjo metas viską serviruoti. Man tai yra labai svarbi dalis, nes manau, kad valgome ne tik tai burna, ne tik tai skrandžiu, bet ir akimis. Todėl visą laiką, kai gaminu po to maistą, kad ir patį paprasčiausią barščių sriubą kotletus stengiuosi patiekti taip, kad būtų ir gražu. Tai, kad tartaras atrodytų gražiai, su atradusi tokias formeles, su kuriamis paruošti tartarą gražios formos yra labai nesudėtinga. Tai dedame kvadratėlį, galime imti ir apvalų skritulį, žodžiu, formų irgi yra visokių. Ir į mūsų kvadratą dedam pirmąjį sluoksnį su avokadais, su agurku ir svogūnais.
viską paspaudžiame su šitu danteliu. Ir voilà, nepriekaištingos formos tartaras paruoštas. Taip pat tartarą padekoruojame žalumynais. Pirmiausiai dedu šiek tiek porų daigų. Dar žalumos. Niekada nepakenks. Duoda ir skonio papildomai. Ir kas be ko suteikia labai gražų estetinį vaizdą. Tirštas balzamikas. Galime su balzamiku žaisti įvairiai. Aš kaip mokyklai, nežinau, pradinukė su juo paišau viską lėkštėje. Bet man labai patinka kartais tiesiog sudėti taškelius. Imame šiek tiek čiobrelių. Aš juos dievinu dėl kvapo. Dėliojame lėkštėje. Nepamirštame pipirų. Man jie taip pat sužaidžia ir estetinę prasme, nes aš taip pagardinu visą lėkštėjus. Ir višnaitę, tiksliau avietę ant viršaus. Bei čia jau opcija, galite pasirinkti. Aš šį kartą renkuosi džiovintos skrudintos duonos riekeles, bet galima naudoti ir čiabatą, ir grisinį lazdeles, ir viską, kas jums patinka. Tai taip lengvai ir paprastai vos per 10-15 minučių mes pagaminome tuno tartarą, kuris tikrai patiks visiems žuvies, gal kiek neįprastų skonių mėgėjams ir tiems, kurie nori savo kasdienybę paįvairinti įdomesniais skoniais ir naujom patirtim. Tai skanaus, išbandykit šį receptą savo švenčių stalui, savo kasdienybės stalui, nes kiekviena diena turėtų būti kaip šventė ir tegul jūsų. Virtuvės istorijos prasideda ir kuriasi taipogi svajonių virtuvėje.